Arba tu turi turėti, kiekvienas žmogus turi arba gerą vaiduoklį istoriją, arba gerą šūdų istoriją. Aš vaiduoklį istoriją bandžiau prisiminti važiuojant į Kauną, bet ne, kažkaip paranormalus dalykai manęs labai nekabina. Tai aš turiu, mediumas. Ne mediumas, aš ne, bet aš turiu kelias, nu ne, turiu porą šūdų istorijų, tai viena šūdų istorija yra visiems. Nes čia, nu tokia laida. Jo, jo, tiesiog apie šūdą šnekam. Ne visiems, jau, bet... Jau matai, kai hostingerio lemputės užgęs, tai... mes šito tai neremiam. Tai va, tai aš turiu dvi šūdų istorijas, tai viena šūdų istorija gali būti kai kuriems netgi žinoma iš tikrųjų, tai čia buvo Granatose, Granato festivalyje 2018 metais, kuomet aš buvau Flying Saucer Gang, tai yra mano mylimiausios hip-hopo grupės, ačiū labai jiems beje, kad jie šiandien čia galėjo atvykti, jų koncerte buvau ir aš kažkaip sugalvojau tuo metu, kad čia buvo 2018 vasara, tai čia praktiškai buvau savo veiklos, pradėjau veiklą savo vasarį, tai nu nebuvau ten aš kažkoks labai celebritis, bet aš buvau labai smarkiai kalęs ir aš galvoju, ai, aš pakankamai esu garsus, kad galiu lipt ant scenos. Yeah. Ir aš galvoju, gerai, Flying Saucer Gangas ten gabalus savo taško, viskas labai gerai, šiaip smagus koncertas, ir aš galvoju, einu aš ant scenos. Ir aš sugalvojau eit per kairę pusę scenos, tos, ne tik at scenos, bet ten iš vis visą tokią teritoriją atitvirta, ir aš ėjau per tokį gudų mišką. Ten nėra žmonių, gudus miškas, vidurys nakties, ne vidurys nakties, ten buvo gal 3 ryto. Tu ėjai ant scenos per mišką? Nu matai, aš nuėjau iki tvorelės, yeah. Ten buvo apsauginis. Aš, reikia peidžių. Aš sakau, įleisk mane, man reikia ant scenos. Jisai sako, gal tu geriau jaunuolį apsisuk ir eik iš čia. Dabar gal jis mane žinotų iš BTV, bet tada jis manęs nežinojo iš niekur. Sako, apsisuk ir eini. Gerai, aš galvoju, nieko, eisiu toliau ir apeisiu ir vis tiek nueisiu į tą backstage'ą. Žodžiu, einu ir ten ta scena yra tiesiog prilipdyta prie tokio kaip miško ir aš einu per mišką, nėra žmonių, visiškas miškas, žiauriai tankus ir tiesiog aš iki pat lėmens, taip einu ir iki pat lėmens įkritau į, kaip aš suprantu, tai ten buvo didžiulė srutų duobė, kur arba buvo išpiltas toitojus, arba toitojai, arba buvo kažkoks kaip lauko tūlikas, bet tiesiog tai yra, nu vat šito stalo pločio, va tokia va duobė, iki čia, tik šūdai, nu tokie plaukintis šūdai, nes taip, ir įkritau. Aišku, iš karto įsiblaiviau. Let's end, ne tik iš tavo gyvenimą pakeis turėjo. Toks moment, jeigu tu įsiblaiviau, priimau dievą. Šūduose, tu permastai gyvenimą, gal man nereikėjo lipti ant scenos tuomet. Faktas, aš ne tik, kad išsiblaiviau, bet priimiau kitą tikėjimą, aišku, tuo pat metu. Ir ką, nu, ką, viskas, tai aš skambinu, aišku, savo, kaip čia, globotinį, ne, kaip čia pavadinti, nu, aukliai, skambinu Laurai, sakau, blemba, Laura, eik dabar palei kairę tvorą, palei mišką ir sutiksi mane ir sakau, prašau, nešvieski mane niekuo, nešviesk. Nu, gerai, aš ten atėjau taip ir atsistovau ant kampo, ten milijonas žmonių, daugiau negu jūsų čia, ten žodžiu, ir aš va taip kampe stoviu, ir Laura ateina su prožiku į mane šviečia. Aš tiesiog esu pusė manęs yra šūdas, tiesiog šūdas. Ir sakau, šiunk, vat ką tu darai? Laura biški žvengia, matosi, bet tipo biški, nu kas tau atsitiko? Sakau, įkritau iš šūdų duobę, gal gali mane nuvest iki dušų? Nu, tai, nes taip atsitinka. Nu, taip, tiesiog, nu tiesiog. Kiek kartų aš esu sakęs, blėt, įkritau iki pusės iki šūdus, blėt. Kaip Laura į šitą reagavo? Tai, nu, jinai tokie, kur, jinai, aš jai labai rūpiu, bet, tipo, maždaug debilė, ką tu čia pasidarėjai. Tai jinai tokia maždaug, o Jėzu, einam iki dušų. Žinai, va tokia va, tai, žodžiu, nuvedėjai mane iki dušų ir ten paskui mes viskas sutvarkėm. Išmečiau batus, šortus, trusikus. Ai, tai tu dar išgelbėjai festą, dar varėjai į festą, tipo. Aš tą prasme išsimaudžiau, persirengiau. Man tai metai baigti būtų jau. Ne, aš okei, okay, grįžau, viskas buvo gerai, bet jo, bet aš tiesiog va taip ėjau mišku, galvoju, kur šitas vipas, aš šitoj ant stage'u slipsiu, palaukit, rėmė, aš ateinu, bli, ir iki čia šūdose, tai čia tokia viena yra istorija, o kita tokia yra daug paprastesnė, tai yra viena mano darbe, kai aš buvau domenų analitikas, buvo mano trečia darbo diena, buvo nauja įmonė, trečia darbo diena. Labai įdomus ofiso išplanavimas toks, kad yra tūliko durin, tūsne, tūlikas, tualetas, tiesiog vienintelis tualetas ofise ir šalia yra bišas, kuris programuoja, taip visiškai absoliučiai šalia, taip va, tūliko duris, šalia čuvakas sėdi, tiesiog. Nu, žodžiu, nueini tą tūliką, tai ne tik, kad būdavo problema ta, kad aš iš ryto ateinu, išgeriu kavos ir tada man reikia tokių 20 minučių tokio gero my time, kur aš sprogdinu tualetą. Ai, tai tu nori pasakyti, būdai tas bičias, kur darbė šiką, ne? O žiūrėk, va, dar ir šipzius irgi čia remės. Yeah, o, tai linkėjimai šipziui, siuntimai iš Amerikos, aš jums atrašysiu kitą savaitę.
Tai va, ir aš gavau tą mailą, pasižymėjau. Tai va, ir žodžiu, nu, tai negana to, kad aš negalėdau normaliai, kaip Karolina sako, daryti kakutį iš ryto, nes tas bišas, kuris sėdi šalia, nu, viską labai girdi gerai. Yeah. Tai vieną kartą aš atėjau ir aš pabuvau, man atrodo, tokio po labai meksikiečio maisto ir panašiai. Ir aš tą tualetą užkišau. Ir tai yra vienintelis tualetas. Žodžiu, jis taip užsikišo, galvoju, nu, dar reikia biškį duoti vandens ant viršaus ir tada nusileis. Užleidau, vandens iki pat viršaus, aplink nėra pompos, gerai, yra tas šepetėlis. Bandau tvarkyti su šepetėliu. Čia yra trečia mano diena tame darbe. Dešimtą ryto. Bišas, trečia diena darbe? Pala. Iš vis tame. Ta prasme, tu... naujas darbas buvo. Na, tu atėjai iš pradžių į darbo interviu, ane? Tada tave priimė ir tada trečią dieną užkimšai tūliką. Taip, yeah. Šūdais. Tai taip. Gal ten buvo tas, ta dežu, nu, šitą... Nemečiau toaletinio popieriaus į... Ai, nemečiau, ne, nu, kaip normalus buvau... bičias. Bet taip. Ten turėjo būt, turėjai buvo... mes toaletinį popierį ten, ne? Į šiukšliadežę. Jo. Jo, jo, ne, viskas gerai, aš savimi yeah. užkišau tą toaletą. Yeah. Jo, ir aš su to šepečiu ten pabadžiau, nieko neišeina. Nu ir ką, žiūriu, taip yra, naip, nėr ką daryt, eik tu savo, aš išeisiu, ten viskas iki pat viršaus, ką daryt. Gerai. Tai aš ranką į šitą, va taip, va, ir prastumiau. Ne, čia taip yra, čia buvo prieš pusantrų metų. Prieš du. Čia, čia, blėt, buvo prieš du metų, atrodo, prieš 30 metų buvo senė. Prieš du metų. Pas tave dar tų fekalijų likę, blėt, jau čia yra. Panašiai, žodžiu, prastumiau, na, viskas blėt. Gerai, išgelbėjau save, prabavau ten, aišku, 30 minučių. Nu ką, nusiplaunu ten tą ranką, visą visaip išsivalau, aišku, čia jau smirdžiu šūdais, tai ohoho, bet aš jau pripratęs prie to kvapo, tai negaliu pasakyti. Nu ir ką, ir išėjau, ir aš taip išeinu, ten toks, nu, grinai, bičas buvo ten už duomenų bazės atsakingas, ir sėdi, jis tiesiog taip, jis net nežino, kokia ten pasaulinė katastrofa vyko. Čia panašiai, kaip visokiniai... amerikonai, rusai vos nepaleido, sovietai vos nepaleido amerikonam brandolinės, kur tik per mygtuko paspaudimą buvo nuo katastrofos. Tai va, nu ir išėjau ir nuėjau į savo darbo vietą, atsėdau, atidirbau darbą dieną ir variau namo, jo. Tai va, tokias turi dvi šūdų istorijas. Žinai, ką išmokau per tas dvi istorijas tavo? Ką? Kad nepriklausomai, ar tu, blėt, tikris į šūdų duobę, tu atidirbsi savo darbą. Žinai, va, aš tuo giriu tave. Jeigu tu turi žmogų planą ir nepriklausomai, ar iki bambo šūdose, ar iki alkūnės šūdose, tu padarai savo. Jo, nu, būna tenka, yra situacijos, reikia pabaigti darbą, kurį pradėjai.